Penktadienį, pirmąją Kėdainių miesto šventės dieną, Didžiosios rinkos aikštėje vyko muzikos gurmanų ilgai lauktas, gerai žinomo šiuolaikinio kompozitoriaus kraštiečio Antano Jasenkos muzikinis spektaklis Lizdeikos mitas – Radvilų giminės pradžia. Ant Didžiosios rinkos aikštėje stovėjusios scenos spektaklį atliko 40 muzikantų, Brevis choro narių ir aktorių. Kėdainiečiai ir miesto svečiai sutemoje mėgavosi nepaprastomis emocijomis bei gyvai skambėjusios muzikos šou. Kokie jausmai po spektaklio? Labai malonu, kad atėjo publika, kad jį susirinko, kad jį aplankė, nepabijojo galbūt kitos kultūros, galbūt, sakyčiau, drįsčiau pasakyti gilesnės, įdomesnės, kur reikia truputėlį pamastyti ir truputėlį jungti klausą. Tai labai tas pradžiugino, tikrai, kad kėdainiečiai atėjo, tai parodė, kad tai jiems rūpi ir kad žmonės yra žmonės. Jie nori tai, kas yra gražu, tai, kas yra spalvinga, tai, kas yra dvasinga. Kėdainiai yra Radvilų miestas, visgi ta istorija, ne tik agurkai, reiškia, ir pomidorai. Visgi yra didelė istorija Kėdainiuose, yra daug tautų susitikę, daug įvykių ir baisių, ir džiaugsmingų, ir tas pats miestas yra iš tikrųjų labai įmagnetinais, iš tikrųjų. Ir turintis miestas istoriją, jis privalo turėti ir gerą muziką. Ir yra skirtumas kurti, tarkim, Vilniui ir miestui, kuriame užaugot? Vis tiek čia yra jūsų dalis širdies pasilikusi? Nėra to skirtumo nei Vilniui, nei Kaunui, nei Londonui, nei New York'ui, reiškia. Arba tu turi ką pasakyti, arba tu nieko neturi ką pasakyti. Jeigu turi ką pasakyti, tai ir kalbi. O kas buvo norima pasakyti šį vakar spektaklio metu? Kad yra grožis, kad yra dievas, kad yra širdis, kad yra ašara, kad yra džiaugsmas, yra liūdesys. Apie tai mes